Gerai žinomi ir retai Lietuvoje matomi augalai. Įvairiausių spalvų ir formų spygliuočiai ir lapuočiai medžiai, krūmai ir krūmokšniai, ištisa sumedėjusių augalų kolekcija spalvomis ir kvapais užbūrė vos priartėjus prie Kauno rajone esančio Dubravos arboretumo. Arboretumais vadinami botanikos sodai, kuriuose auga daugiausia sumedėję augalai. Dubravos arboretumas – vienintelis toks Lietuvoje. Jame daugiau kaip 800 skirtingų rūšių ir porūšių augalų. Vieni jų dažnai sutinkami miesto parkuose, kiemų darželiuose ar savaime išaugę pakelėse, kiti daug retesni, auga tik arboretumo teritorijoje. Prieš 60 metų įkurtame arboretume kaupiami ir saugomi vertingi moksliniai ir dekoratyviniai augalai. Čia užklysta ne tik norintys pasigrožėti augalais ar neapsisprendžiantis, kuris augalas labiausiai derėtų po namų langais. Arboretume dažnai lankosi botanikos specialistų studentai. Čia jie ne iš knygų, o gyvai mokosi atpažinti ir atskirti skirtingų rūšių ir veislių augalus. Dabar arboretumas užima apie 50 hektarų teritoriją. Per jo teritoriją veda Dubravos rezervatinės apyrubės apžvalgos takas. Einant pro mišką ar virš natūralios aukštipelkės, galima sutikti įvairių paukščių, drugių, vabzdžių, zuikių, lapių, stirnų. Rudenį rasti nemažai grybų.